lietuvišką instrukciją, kaip naudoti spastus, kaip juos užtaisyti. Pasiemam apytikrį tokio storio virvę. Galima pasidaryti kilpą tam, kad paskui prisitvirtinti prie medžio, jeigu esate vienas. Bet dabar parodysim šiek tiek paprastesnį variantą, kaip tą pasidaryti. Pasidedam spastus taip, kad kilpos būtų gerai matomos. Perkišam vieną kartą. Taip. Ir gražinam dar vieną kartą. Kaip sakiau, vienas galas gali būti tiesiog pririštas prie medžio. Aš padarysiu šiek tiek paprasčiau. Ištraukiam viską. Taip atrodo užtaisyta viena pusė. Tada vėlgi apsisukam. Saugom rankas svarbiausia. Ir vėl ta pati situacija. Perkišam vieną kartą. Gražinam. Perkišam antrą kartą. Svarbiausia žiūrėti, kad nesusipintų kaip nors virvė, nes tikrai bus sunku užtraukti. Pastai paruošti praktiškai statymui. Pirmiausia, aišku, reikėtų pasiruošti vietą statymui. Sargelį šitą pastatom per vidurį. Šitas irgi per vidurį. Ir jie sueina. Ir čia šiek tiek reikia žiūrėti atsargumo, kad kabliukai būtų į apačią. Nes kitaip gali jie atsipalaiduoti ir atleisit, gausit labai stipriai per pirštus. Ir suvedam iki galo ranką ir pagal norimą smūgį, stipresnį arba silpnesnį, čia bus silpnesnis, čia stipresnis, įstatom per vidurį. Ir laikom su ranka, kol nepanardinam į vandenį, kol nepastatom į vietą ten, kur norim. Tam, kad spastai tvirčiau stovėtų, kai pastatot, dedat pagalį vieną čia, antrą čia. Šitoj pusėj tas pats, vienas eina pagalys čia, kitas čia. Taip pat patartina naudoti kokį nors troselį pririštą prie medžio. Pirmiausia, spastus įstatot į tą vietą, kur norit statyt, ir tik tai tada tuos pagalius susmaikštot. Visą laiką stenkitės laikyti ranką, nes menkiausias judesys gali išmušti spastus. Ir tik tai tada, kai jau viskas jau pastatėt, nusiimat saugiklius, aišku, jie dažniausiai bus po vandeniu, ir viskas, spastai paruošti. Ir svarbiausia yra, jeigu ateinat šitągi nusimti spastų ir jie nėra iššovę, tai labai svarbus dalykas, nekiškit kokią nors pagalio, paskui bus sunku ištraukti. Arba kokią nors vytelę galit naudoti, kad nebūtų sunku ištraukti. O spastai suveikia maždaug va šitaip. Čia sargelis, jisai matot, juda šiek tiek. Ir suveikimas. Laimingo statymo.